Sprendimas buvo priimtas. Jo, bet žiūrėkit, aš manau, kad čia mes taip truputį skolastiškai ginčiamės. Iš tikrųjų, tam tikras rodiklis bus ir savivaldos rinkimai. Aš manau, kad žmonės mato, kas vyksta Seime, kokie teikiami pasiūlymai, kaip apgaudinėjami yra rinkėjai, kuriems buvo pažadėta regionų stiprinimas ir panašus dalykai, ir kaip dabar tie regionų žmonės yra skriaudžiami, ir kokia yra opozicijos pozicija. Tai luktelkim dar 3 savaites ir mes turėsim pirmą labai aišku tokį indikatorių, kaip žmonės reaguoja į partijas, kurios yra opozicijoje ir pozicijoje. Nes mes girdėjom iš vieno iš lyderių, kad laimės